Noriu pakviesti sveikinimo žodį tarti ir mokymus konferenciją pradėti Lietuvos nacionalinės bendruomeninių organizacijų tarybos pirmininkę, Lietuvos vietos bendruomenių organizacijų sąjungos pirmininkę Eglę Juozapavičienę. Labas rytas dabar visiems oficialiai. Nežinau, aš pripratus kalbėti laukuose, tai jeigu bus per garsu, sakykit, nes tada jungsi mikrofoną, nes prisipildyti neišeina. Visų pirma, tai labai jums ačiū, kad atsiliepėt į kvietimą ir susirinkot savo darbo laiku, pasikalbėti apie tai, kas tikrai mums yra svarbu, apie bendruomenių organizacijų tarybas, o kitaip, kaip vis dėlto vietos bendruomenės yra atstovaujamos savivaldoje, ten, kur mes gyvename ir sprendžiam pagrindinius savo gyvenimo klausimus. Tai ilgai, netrukdant ir netempiant laiko, aš tikrai dar kartą sveikinu, kad jums tai rūpi, nes jeigu yra žmonės, kuris atsiliepia į kvietimą kalbėtis ir skelbti problemas ir apie jas diskutuoti, ieškoti kažkokių išeičių, vadinasi, problema yra. Ir vadinasi, yra tas potencialas, kad pilietiniai visuomeniai yra ne tas pats, kas vyksta mūsų savivaldoje, kas vyksta mūsų gyvenime ir kaip mes galim prie viso šito prisidėti. Tai džiaugiuosi tuo, kad tikrai yra labai plati atstovavimo geografija. Beveik turim atstovus turim iš 46 savivaldybių. Tai irgi toksai graži intencija, kad vis dėlto pasirodė ir savivaldai, pasirodė, kad tai yra aktuali tema ir reikalinga diskusija. O žinot, Lietuvos vietos bendruomenių organizacijų sąjunga savo konferencijas mokymus organizuoja specifiškai, vadinasi, bus keli pranešimai, o po to dirbsim patys. Tai kaip jau dirbsim patys, tada daugiau ir papasakosiu. Darbingos jums dienos. Ir mums visiems. Sveikinimo žodžiui noriu pakviesti Vidaus reikalų ministerijos viešojo administravimo ir vietos politikos grupės vyresnįjį patarėją Paulių Skardžių. Labai diena visiems. Malonu matyti čia susirinkusius į turbūt dažnus susitikimus. Ir Vidaus reikalų ministerijos vardu tai norėčiau jūs visus čia pasveikinti, susirinkusius į parašytą mokymus, bet man taip visada tas žodis mokymai nelabai skamba, nelabai čia mes tokiam amžiui turėtume jūs apmokyti, o matyti mūsų susitikimą kaip galimybę susitikti, pasikalbėti, pasidalinti patirtimi ir turbūt tikslas yra nemokyti jūs, o mokytis vieniems iš kitų, dalintis patirtimis, ieškoti, kur skauda, kai skauda reikia ieškotis pagalbos ir visgi, būdamas ne tik kaip Vidaus reikalų ministerijos atstovas, bet ir kaip nacionalinių bendruomeninių organizacijų tarybos pirmininkės pavaduotojas, ir organizacijos, kuri yra viena iš 3 organizacijų, kuri formuoja vietos bendruomenių politiką Lietuvoje kartu su Socialinės apsaugos ir darbo ministerija ir Žemės ūkio ministerija. Mes tikrai norime girdėti jūsų balsą, išgirsti jūs, kad galėtume ieškoti būdų ir kelių, kaip galėtume jums pagelbėti. Tikrai svarbu, kad šiandien programoje matysime pristatymus, mokslininkų pristatymus, įžvalgas kai kurias ir pristatysime Vidaus reikalų ministerijos atliktą vietos bendruomenių tyrimą, rezultatus. Iš tų skaičių galbūt mes matysime kai kurias tendencijas ir vietas, kur reikėtų mums pasitempti, tvarkytis, galbūt ir daryti tam tikrus pokyčius mūsų bendroje Lietuvos politikoje, kalbant apie vietos bendruomenės, kurių vaidmuo šiandieną yra labai reikšmingas Lietuvos gyvenime ir mano nuomonė, nežinau, Eglė patvirtins, nepatvirtins, bet
šiek tiek trūksta dėmesio iš politikų, nors tendencijos, manyčiau, kad krypsta gerąją linkme ir turint tuos geopolitinius iššūkius visuomenės atsparumą. Ir todėl manome, kad būtent vietos bendruomenių stiprinimas yra vienas iš pirmųjų uždavinių šiandieninėme Lietuvos gyvenime. Ir taip pat artėjant 27 metam, kurie paskelbti yra vietos bendruomenių metais, turime, manau, puikią progą dar labiau sutelkti dėmesį į bendruomenių gyvenimą, jų rūpesčius ir bendromis jėgomis judėti į priekį. Taigi linkiu gerų diskusijų, prasmingo darbo ir parsivežti namo naujų žinių, kurios padėtų jums kasdienime gyvenime, taip pat ir stiprinant savas bendruomeninių organizacijų tarybas savivaldybėse. Ir dar vienas momentas, ką norėjau atkreipti dėmesį, mes nacionalinėje bendruomeninių organizacijų taryboje turbūt jau esame ne kartą kalbėję, kad tikrai norėtume glaudesnio ryšio su savivaldybių bendruomeninių organizacijų tarybomis, ko mes kol kas savo veikloje pasigedome ir manau, kad būtent šios dienos susitikimas parodys galimybės ir būdus, kaip šitą veiklą pagerinti. Ačiū ir prasmingo ir sėkmingo darbo. Ačiū gerbiamam Pauliui Skardžiui.